Tai laba diena, esu Andželika, Citus pardavimo vadovė. Ir žinote, be galo mėgstu savo darbą ir man labai smagu, kad galiu edukuoti jūs stovėdama ant šitos scenos, nes aš be galo daug laiko skiriu ugdydama savo pardavimo vadybininkus ir neišvengiamai esu realiam kontakte su klientais. Ir todėl kalbėsiu apie realius dalykus, neišgalvotus, nemenamus, neteoretinius, bet tuos, kuriuos aš susiduriu su jumis kiekvieną dieną. Ir labai smagu, kai galim edukuoti klientą Citus komandą ir visi tie vystytojai, kurie prisistato būsto mugėje. Ir aš noriu dėti tokį didelį akcentą, kad kalbėdama dabar, nekritikuosiu jūs, kaip jūs nesugebat vieno dalyko padaryti ar kito, bet labai noriu sutelkti jūsų dėmesį, kad jūs nepraleistumėte šitų svarbių detalių, kur parodys jūsų kelią į sėkmingą pirkinį. Man buvo labai įdomu, kaip tą pateikti ir imkime tokį paprastą, banalų dalyką patiekalą. Nu, kiekvienas norime, turime patiekalą mėgstamą, taip, ir gaminame turėdami tam tikrą procedūrą. 5 ingredientus, 7 ingredientus. Ir puikiai žinome, kad jeigu bent vieną išimsime, patiekalo sėkmė bus negarantuota. Tai todėl linkiu labai didelės sėkmės ir visi tie 5 ingredientai yra be galo svarbus, kad jūsų būsto pirkimas būtų sėkmingas. Pradėkime nuo esminio, turbūt aš daugiausia ties šitą skaidrę praleisiu dėmesio jūsų, tai yra bazė. Ar ne patiekalo bazė, jūsų pasiruošimas ir aiškių poreikių išsiaiškinimas. Žinot, visi kalba poreikiai, bet iš tiesų, primenu dar kartą, kad aš nekritikuoju, bet labai noriu, kad jūs stipriai pasiruoštumėt susitikimo metu. Nes jeigu taip žiūrint iš praktikos, paprastai klientas ką žino, ką jis yra pasiruošęs. Jis yra pasiruošęs, jis tikrai žino kvadratūrą, jisai preliminariai žino, kurioje vietoje nori, jisai žino biudžetą, bet kada jam užduodi gilesnius klausimus, žmogus nėra pasiruošęs, nėra uždavęs savo klausimų. Ir dabar paimkime patį pirmą tokį, kaip pasakyti, kryptį, ar ne? Tai yra priežastis, dėl ko jūs įsigijate. Priežastį tikrai žino visi. Kodėl? Norim didesnio, norim nebenomuojamo, norim savo. Bet kada tu užduodi klausimą klientui, o apie kokį būstą jūs svajojate, žmogus sutrinka. Nes jisai neleidžia savo svajoti. Į būstą žiūri gan primityviai, o jūs pagalvokite, mes gyvename fantastinių laikų, kada šitiek yra projektų, be galo daug. Vystytojai vienas per kitą stengiasi už jūs ir kai jūs įsigilintumėte į savo svajones, jūs tada aiškiai pamatytumėt, na, į projektą jums tinka ar ne, nežiūrėti banaliai. Ir dabar pamatas viso to yra šitas klausimas. Kai aš užduodu klausimą ir mano pardavimo vadybininkai klientui, o kiek planuojate jūs gyventi perkamą būste, nėra atsakymo, dar nežinau, priklauso nuo situacijos ir taip toliau, o čia yra esmė, žinot kodėl? Aš pavyzdžiui, taip visiškai atsitiktinai, pati nekilnojamam turte, dirbu tik 4 metai, bet mano gyvenimo istorija taip susiklostė, kad buvau baisiai protinga ir protingai investavau, bet grinai, netyčia taip gavosi ir labai smagu, kad aš galiu realiais pavyzdžiais jumis kalbėti. Gyvenu 5 namuose ir tikrai ne paskutiniai. Ir aš visą laiką pirkdama galvau, tai kiek aš noriu čia gyventi. Ir tada labai padeda iš esmės tau arba sumažinti kartelę, arba ją išplėsti. Ir kai tu galvoji apie save, kiek tu planuoji gyventi, nereikia pamiršti dar sekančio dalyko, o kaip tu jį parduosi. 2 klausimai, kiek planuoji gyventi ir kaip jį parduosi. Kodėl reikia galvoti, kaip jį parduosi? Todėl, kad kiekvienas sekantis būstas juk turi būti jūsų geresnis. Ir vadinasi, jūs kada mokate bankui ir jeigu jūs protingai investuojat, jūsų pradinis įnašas didėja, teisingai, ir jūsų sekantis būstas vis geresnis ir geresnis. Tai mes eikime toliau ir jūs pamatysite šitie 2 klausimai, jums labai praplės akiratį. Dabar kalbant apie plotą ir kambarių skaičių, nu, eikim
primityviai ir banaliai. Ateina pora, nuostabi jauna, ir klausia, tai kiek kambarių norite? Sako, 3. Kiek laiko planuojat gyventi? Nežinau. O kada planuojate susilaukti vaikų? Natūraliai, domiesi ne todėl, kad lendi žmogaus gyvenimo norėdamas padėti, taip? Sako, po 7 metų, po 5 ir reikia 3 kambarių kam? Aš mėgstu pajokauti gyvūnui. Kam papildomas, kam reikalingi 3 kambarių, 3 kambariai, po 5 metų bus nauji projektai. Jūs protingai investavęs 3 kambarių būtą, galbūt norėsite kitokį įsigyti, gal jūs norėsite, kada atsiras vaikai turėti kotedžą. Mes keičiamės ir mes neturime bijoti, ar ne, pakeisti savo būstą. Todėl, kada tu žinai, kiek laiko tu gyvensi, tada labai yra paprasta priimti sprendimą, kokio ploto tau reikia, teisingai. Vieta mieste, man labai geras klausimas, šitą sako, vieta mieste yra labai svarbi ir būtinai turi būti centre. Aš, pavyzdžiui, šituo dalyku, aš kaip sakau, kada tu žinai, kiek tu laiko gyvensi, 5-7 metus, tu vis tiek savai įsivaizduoji, koks tu esi, kokie tau svarbus dalykai, pavyzdžiui, jeigu esi jaunas žmogus, ar ne, ir tu nori 2 kambarių būto. Yra tikrai pakankamai gera kaina, bet galbūt jinai yra mėgamajame rajone ir jinai nėra centre, bet tu žinai, kad ta dalis miesto po 5-7 metų bus labai potenciali ir tau nereikia permokėti. Tu galbūt tuos pinigus skirsi ant savo įdomesnio gyvenimo, o atėjus po 5-7 metų sėkmingai jį parduosi. Todėl vieta mieste turi atspindėti jūsų gyvenimo būdą. Dabar aš gyvenu miške. 19 km už centro. Ir jeigu šiai dienai, o dirbu centre ir juo mėgaujuosi, taip, bet aš nežinau, kokia aš būsiu po 7 metų, gal aš vėl su malonumu sugrįšiu į centrą. Todėl ta trukmė, kiek jūs planuojate gyventi, pagrinde atsako į visus jūsų klausimus ir tada jūs lankantis projektuose suprantate, ko jums reikės. Dabar sekantis dalykas tai yra paieškų trukmė, įsikėlimo data, biudžetas, taip? Tai šitas dalykas irgi yra labai svarbus, žmonės tikrai į šitą klausimą visą laiką yra pasiruošę, jie žino, kokį biudžetą turi skirti, bet aš noriu šito klausimo, esmė yra turbūt tokia, kad jūs turite aplankyti, žinant biudžetą, labai daug projektų. Ką reiškia labai daug? Tikrai ne 3, tikrai ne 2. Ir man šitas klausimas, nors atrodo susijęs, aš dabar komentuosiu ne apie biudžetą, ne apie trukmę, ne apie įsikėlimo datą ir laiką, aš noriu pasakyti, kada žmonės žiūri vizualizacijas, skambina, domisi kainą, biudžetų ir iš karto man labai būna keista, kai žmogus nusprendžia, ne, aš nelankysiu projekto. Bet jūsų pagrindinė užduotis yra investuoti savo laiką ir aplankyti ne vieną projektą. Kaip aš sakau, tai yra pats brangiausias turtas, pati brangiausia jūsų investicija ir nuo to, kokį jūs priimsite sprendimą, sekantis būstas jūsų bus geresnis arba bus blogesnis. Ir nedaug dieve nusipirkti tokį, kur paskui pardavus dar reiktų primokėti bankui. Dabar kalbant, va, toks atrodo visiškai banalus klausimas, aukštas ir langų kryptis. Tikrai žmonės žino, kokiam aukšte, o langų kryptis, taip net sutrinka, sakau, kurioje pusėje norėtumėt gyventi, ar ne? Tada pradeda standartiniai pietinėje pusėje. Bet iš tikrųjų mes renkantis, mes turime pažinti save, o kas yra pietinė pusė, ar visiems patinka degintis, vieniems patinka, gali gulėti, o kitas po pusvalandžio jau blogai jaučiasi. Tai pietinė pusė ne visada yra geriausia, aš gyvenau 10 metų pietinėje pusėje, sėdi draugų šitoj ir tikrai žino, kad aš nemeluoju, labai gražus būtas buvo, stiklinis, vaizdas, fantastinis, ir vien pietus aš kepiau, vaikai maži, rekuperacinės sistemos dar tada nebuvo, kondicionierių negalėjau, nes mano sūnus nuolat sirgdavo. Tai tas laikas, kai šildydavo, buvo sunkus. Dabar
Reik pažinti save, gal kitam patinka. Dabar, pavyzdžiui, pagrindinė zona yra šiaurinė pusė ir aš kaifuoju, o miegamieji yra pietiniai pusė. Todėl įsigilinkit į visas smulkmenas. Kiekviena smulkmena turi atitikti tai, kad jūs grįžtat į namus ir jaučiatės maksimaliai gerai. Žinote, jeigu būtų 2-3 projektai Vilniui, tai sako, kam čia įsidirbinėt, vat geras projektas, šita pusė man gera, o jūs turit kiekvienas dalykas turi atitikti 100%, net ir langų kryptis. Todėl, kad pasirinkimas yra fantastinis. Na, o dabar reikime kitą pusę. Techniniai sprendimai. Žmogui užduodi klausimą, tokį techninį sprendimą kaip energetinė klasė, ar ne, žmonės preliminariai priėmė jau yra, nu, žino, ar ne, apie tai, bet jeigu užduodi klausimą, o vat saugumas jums svarbu, čiagi techninis klausimas, teritorija bus uždara, atvira. Atrodo detalė, bet kaip pavyzdys, ar ne? Jūs turite vaikus, gražus projektas, teritorija neuždara, nežinau, kiek mamų yra šičia, galėtumėt pakelt rankas. Va, tai man didžiausias malonumas išleisti vaiką ir pamiršti, kad tu jį turi. Taip, nu, kaip pasakyti, ne dėl to, kad aš jų nemyliu, aš juos dievinu, bet kada yra uždara teritorija, taip, tada vaikas savo žaidžia ir tu nekreipi dėmesio. Bet jeigu tu neturi vaikų, kaip pavyzdys, ir tu jų neplanuoji, kam tau perdėtas dalykas, kam permokėti. Todėl aš sakau, yra labai svarbu apgalvoti kiekvieną detalę, kuri paskui jums suteikia komforto. Taip? Tokie momentai liftas. Yra, nėra. Nusileist, nenusileist. 5. aukštas, labai gražus vaizdas. Mažų aukštės statyba, lifto nėra. Malonu bus, ne? Aš atsimenu, kaip pirmą vaiką tasydavau su vežimėliu. Kaimynai sakydavo, labą dieną, kaip augate, galvau, padėk panešti. Tai mes turime vat, tokius dalykus nenusileisti ir žinokite, kai turi savo namus, kuris atitinka tavo gyvenimo tarpsnį 5-7 metam, tu grįžti namus ir tu jautiesi maksimaliai komfortiškai. Dabar eikime toliau. Kada pradedi klausti apie socialinius sprendinius, apie svajonės, nu vat kokiam jūs svajojate, o kokios turėtų būti laisvalaikio zonos? Nu, mes visi įsivaizduojam, kad laisvalaikio zona yra kam? Vaikam, bet iš tikrųjų laisvalaikio zona gi parodė, ne, kai mus visus truputį evokavo į namus, ką veikti, vieni kitais pasimėgavom, kur išeiti. Aha, o man svarbu, jeigu mėgstu pasivaikščioti, yra šalia miškas, nėra šalia miško. Kokios laisvalaikio zonos tik vaikam ar ir suaugusim, o tai atvyksta, pavyzdžiui, draugė pas jūs, va, šitą žavę moterį, ar ne, ir jūs tingit, nenorit kažkur vykti. O jeigu yra ant jūsų namo įrengta terasa, kur gali rinktis visi, jums reikia šitų dalykų, nereikia, todėl tikrai aš akcentuoju tai, nes daugiausiai sakiau, kad praleisiu laiko šitoj skaidrėje, atsakyti savo visus šitos klausimus. Patikėkite manim, tada taip yra paprasta lankytis projektuose ir tu aiškiai supranti, tinka, netinka tau. Na ir ta paskutintas momentas lankyti jų daug ir ne vieną. Eikime toliau. Dabar norėt nusifotografuoti, galiu sugrįžti, viską darom taip, kaip reikia, kur man dabar daryti, palaukit, va, fotografuokit, manęs nereikia, aš netokia žvaigždė, kaip sakiniai. Gerai, einame į antrą momentą, patiekalo akcentas ilgalaikė vertė. Va šičia, aš jums siūlau būti tokiem griežtiem, jūs privalote galvoti apie tai, kaip jūs pardavinėsit. Visada, kaip jūs gyvensit, jau kalbėjom, klausimai kokie turi būti, bet kaip jūs pardavinėsit. Kiekvieną savo būstą, tikrai dar nedirbau NT, aš parduodavau, nu galbūt, kad visai man pavyksta su žmonėm bendrauti, bet mano namai padėdavo greitai jį parduoti. Labai yra svarbu, kai mes norim pardavėti, nu, mes norim per savaitę, nu maksimum per mėnesį. Nes po to įgyjamas nepasitikėjimas, pradeda mažinti kainą ir taip toliau. Mūsų tikslas koks? Susigražinti pinigus, arba kad nu, bent jau, arba kad jie būtų didesnė vertė ir mūsų pradinis įnašas didėtų. Todėl aš pasakysiu tokį pavyzdį, bet sako, vieta pati svarbiausia, teisingai. Bet vieta susijusi su perspektyva. Taip? Ir perspektyvą visą laiką pasitikrinkite, pasižiūrėkit, Maps Vilnius LT.
kas bus po 5 metų. Pavyzdžiui, aš pasakysiu tokį paprastą dalyką. Tai yra mūsų projektas. Negaliu apie jį nešnekėti ir visai nebijau pareklamuoti, nes čia yra gyvenimas. Aš esu pardavimo vadovė ir aš juo labai labai žaviuosi. Mes tokį turim projektą Miško Ardai. Nesu mačius Vilniuje gražesnio. Didžiausias miškas, ar ne? Viduje teritorija hektaro dydžio, baseinai ir taip toliau. Bet šiai dienai nėra tokia patogi infrastruktūra. Ir įsivaizduokit, jeigu jūs kalbu apie ilgalaikę vertę, esate pora 30 metų ar ne, kaip pasakyt, patys vairuojate automobilį ir jums visiškai nesvarbu, yra ta stotelė, šalia nėra stotelė, po 5 metų šita vieta neišvengiamai infrastruktūra įsivysis. Įsivaizduojat, kaip pakils kaina. Tai šituos momentus turite galvoti, jeigu jūs turite vaikus, ir jums yra svarbu, kad viskas būtų po ranka. Nenusileiskite, bet visą laiką turite galvoti apie kokia bus vertė, kai jūs pardavinėsite. Taip? Dabar garnyras, patikimas partneris. Partnerius, vystytojus priskiriu garnyrui. Taip įdomu, ar ne? Nes pavyzdžiui, kaip bandant pajokauti, kada mes valgome mėsą, visą laiką sako labai gerai valgyti šalia ir daržovės, be jų prastas virškinimas, tai taip pat ir apie vystytoją. Aš noriu pasakyti, kad mūsų tauta yra fantastinė. Aš didžiuojas, kad esu lietuvė. Kokie mes esame apsukrus. Jeigu tik pajaučiam nišą, iš kurios reikia uždirbti, vadina, galima uždirbti, pradeda tą daryti daug kas. Ką aš noriu pasakyti? Jūs labai sunkiai, tikrai, nebent paveldėjote turto. Pirma įmoka, pradinė susikaupti nėra taip paprasta, taip? Todėl šiai dienai leisti savo rizikuoti savo pinigais ir pirkti pas vystytoją, kuris yra nauneiminis. Dabar aš pasakysiu, ką reiškia. Banaliai galiu pasakyti. Patikimas partnitojas, reikia vystytojo, kad patirtis būtų, rekomendacijos, elgesys, bet aš ne apie tai. Čia ir taip viskas yra aišku. Aš kalbu apie tai, kad Vilniuje, taip yra šiandiena, kad visi pardavinėjom beveik iš brėžinių. Nes kai ateina laikas, jau pastatas pastatytas nėra, beveik būtų, taip? Tai ir kada jūs perkate iš vystytojo, kuris, įsivaizduokit, kuris planuoja, daleiskime, nes rekomendacijos yra labai svarbios, kuris planuoja vystyti dar 10 metų, 20, jis visada galvos apie jūs. Ir apie pelną, ir apie jūs, nes verslė privalo apie pelną galvoti, taip? Bet apie jūs neįmanoma negalvoti, nes jis yra įpareigotas. Vadinasi, jisai sprendinius prims palankesnius jums, jisai turės tikrai puikų aptarnavimą 2 metų, nes yra labai svarbu, pirmieji 2 metai iškyla tikrai daug klausimų, kaip sako taip žalias namas, ar ne? O jeigu vystytojas, kuris pradėjo vystyti, bankrutavo, jo nėra. O jeigu jisai net neišvystė projekto, todėl, kaip aš sakau, viskas yra puiku, bet į tai turite atkreipti dėmesį, nes tai yra pats brangiausias jūsų pirkinys ir jūs turite elgtis labai atsakingai, tada kiekvienas vis naujas būstas jūsų bus geresnis ir geresnis. O dabar turiu 2 minutės, 22 sekundės. Tai dabar kompleksinė kaina. Apie ką aš čia noriu kalbėti? Kompleksinė kaina, tai dažniausia žmogus suvokia kainą, kurią moka per mėnesį bankui. Jo išlaidos, ar ne? Bet iš tikrųjų, tai jūs turite galvoti ne tik, kiek mokėsite bankui, bet kiek patirsite išlaidų susijusių su būstu. Ir tai vadinasi kompleksinė kaina. Praeikime trumpai. Pirmoje eilėje namų darbai, privalote, dabar kainos kyla. Jūs turite pirmas dalykas įsivertinti tikrąją būsto vertę. Čia ne prie kompleksinės kainos, bet pradedant tai. Ar ne? Ir tai yra labai labai paprasta pasitikrinti. www.nt.sandoriai.lt, 10 bent sandorių išsitraukit ir pasižiūrit. Gera kaina jums siūlo, negera, perdata, neperda, čia būtinai. O dabar kalbant apie kompleksinę kainą, žinot, pavyzdžiui, kas ją sudaro? Ją sudaro kompleksinę galutinę kainą, vieta ir infrastruktūra ypač. Ypač, pavyzdžiui, jeigu mes esam, kaip ir minėjau, 30 metų pora, kuri neplanuojame dar vaikų, mums visiškai tas pats, ar ta infrastruktūra šiuo metu tokia jau labai labai tobula, po 5 metų bus gerai parduos. Bet jeigu aš moku mažesnę kvadratinio metro kainą, taip, o infrastruktūra yra prastai, įsivaizduokit, auklė net važiuos lengvai, turėsite brangiau, jei mokėt kūro išlaidas, patirsit desnės. Ir tada ką jūs turėsit? Jūs turėsit tas pačias išlaidas,
Bet turėsit labai nepatogų laiką, jūs nesutaupysite laiko. Sprendiniai, ar ne, efektyvumo energetiniai sprendiniai yra be galo svarbus. Jūs galite už 3 kambarių būtą mokėti 10 eurų šildymą, o galit mokėti 50. Ir tada galvojat, tai kokias aš mėnesinės išlaidas, nesižavėkit šiek tiek žemesnę kainą, nes finale gali būti mėnesinė išlaida ta pati. Bet jūs neturėsite tikro komforto, kokio norėsit. Kolega kalbėjo ir apie dalinę apdailą, tas irgi yra svarbu. Vienu atveju yra gyvenimo, kaip sakyt, tarpsnis būna toksai, kaip mums yra tikrai labai patogu įsigyti su dalinę apdailą. Taip? Mes patiriam. Kitu atveju jūs turite šiek tiek daugiau pinigų ir jūs turėsite ką, galbūt brangiau, bet jūs turėsit grįžti į namus, ten bus pagal jūsų kurta, ten bus dizaineriai padirbėję su visais sprendiniais ir taip toliau. Todėl nėra taisyklės, taisyklė esate jūs, jūsų gyvenimas ir kad tas būstas atitiktų pirmoji eilė komfortą maksimalų tam tikram periodui, o antroji eilė, kaip jūs jį pardavinėsite. Nu ir dabar prieskoniai, viskas, laikas baigtas, bet aš pabaigsiu dar apie prieskonius, ačiū jums. Sako, prieskonių galim turėti, galim neturėti, taip? Nu, vieni pripratė be prieskonių valgyti, kiti su prieskoniais. Tai tuos prieskonius aš vadinu dovanos, nuolaidos, buitinės įrangos, kiti dalykai. Kada perkate patį brangiausią turtą, jūs tokius dalykus turite pamiršti kaip nuolaidos ir dovanos. Ir suprasti, kad kiekviena pelno siekianti organizacija yra nenuleis kainos, jeigu jūsų turtas yra vertas to. Jeigu kaina yra mažesnė, galbūt turtas yra nelikvidus, pagalvokit, kad jis laikas parduoti. Ar susigražinsite tuos pinigus. Toliau kitas momentas dovana. Nu, dovana yra puiku, bet ne dėl dovanos jūs perkate. Ir tai neturi, renkantis, jūs į tai turite visiškai nekreipti dėmesio. Papildoma detalė, triukšmas, žiūrėti tai, ko reikia jums, žiūrėti, ar kaina tinka, ar poreikia atitinka. O pabaigai pasakysiu tokį labai svarbų momentą. Jeigu jūs iš tikrųjų norit nusipirkti likvidų turtą, atitinkantį jūsų gyvenimą, taip, jūs turite pagalvoti, ką jūs iš tikrųjų galite duoti, nes geram turtui nuolaidos nieks nenorės duoti ir taip nupirks. Pagalvokite, ką jūs galite duoti. Gal galite didesnį pradinį įnašą duoti. Gal galite iš karto sumokėti visus pinigus. Gal galite 2 klientus dar atvesti. Realius dalykus, dėl kurių vystytojas jums nusileis daryti nuolaidą, nes tinkamam turtui, kuris yra paklausus ir pardavimo greitis yra didelis, nuolaidų nebūna. Ir prisiminti, nebeprisiminsime, nes laikas baigtas, aš linkiu svajoti. Andželika, prisiminkite, viskas gerai. Gerai, prisiminkime. Tai tada leido prisiminti, tarsi aš to nepasakius, kalbu iš naujo, kad prisimintumėm. Tai turim prisiminti savo poreikius, poreikiai, kada aš pirksiu, kiek aš gyvensiu ir kaip aš pardavinėsiu. Likvidumas yra svarbiausias, nes jis yra aktualus, kada mes pardavinėjam. Be patikimo vystytojo, kaip aš sakau, nei žingsnio jų yra labai daug rinkoje. Taip, įvertinat kainą kompleksiškai ir žinot, kiek jūs patirite išlaidų per mėnesį, o į papildomas vertes nekreipiate dėmesio, žiūrite, nes tai ne dešra, tai ne, kaip pasakyti, atostogos, tai ne kažkoks drabužis vieną suknelę, kitą gauni dovanų, tai yra jūsų pats brangiausias pirkinys. Ir aš linkiu svajoti. Svajoti todėl, kad gyvename tokių laikų, kada mums statomi namai yra tokio lygio, su visais socialiniais, technologiniais sprendiniais. Būkite pretenzingi, kad jūs sugrįžtumėt į namus ir tikrai nesigailėtumėt. Vat aš gyvenu namuose ir neturiu prie ko prikipti, nes jis atitinka mano gyvenimo būdą. Mes keičiamės. Mes gyvenam tokioje ekonomikoje, kada mes galim keisti savo būtus. Nu, ta prasme, Amerikoje sakė, 20 kartų berods keičia. Tai o kodėl mes negalime to daryti? Galime. Labai, labai didelės sėkmės ir didelės sėkmės tiek perkant, tiek parduodant. Viso geriausio. Andželika Keršytė, Citus pardavimų vadovė.